Tai kryžiuočius ir visus krikščionius įamžina tamsą. Juo daugiau bus pralieta krikščioniško kraujo, juo geriau augs duona mūsų žemėje. Pasiruošę gerai pašėlti. Svarbiausias mūšis. Get out of the zone, but then you'll be in the flower zone.
Ar jūs norit kažko naujo? Miriam!
Воюем далеко. Паскудине Акимирка. Воюем далеко. Вена, карта, гляньме.
devyni šimtai devyniasdešimt septintieji. Dabar sugrosim jums mūsų patį pirmą kūrinį. Kūrinį skiriame visiems seniem velniam.
Nu tai ką, chebrytė? Ar nori dar kažko naujo? Aš klausiu, ar nori dar kažko naujo? Grąžinkit mirusio! Камера? Где? Василюкас!
Asiliukas, tu kūrai nustok filmuoti. Nemokai filmuoti savo tais mikrofonais už 500. O aš tik kabučiu. Ei, paprasdok per metalą. Ai, už kameros kietas. O dabar norim, kad jūs labai, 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 labai stipriai pašėltumėt. Krovinas pašvaistės! Thank you.
Čutruonim!